didelės statulos. Iš šono dangoraižiai. Žmonių nelabai daug. Gal ir gerai, kad pirmadienis. Palas kultūrai į naukį. Teatro dar pastatas. Šalia. Eisim dabar į vidų. Įeinam į vidų. Didžiulė eilutė prie bilietų. Užkilom į 30 aukštą. Čia turbūt apsauga sėdi. Dabar einam žiūrėti panoramą. Yra kavinukė. Tik per grotas galim pasižiūrėti, pasigražėti į vaizdus. Priekyje turbūt stadionas. Dangoraižiai. Viskas atrodo šalia. Marriott viešbutis. Remia dangų. Apačioje gatvė. Visas šitas malonumas kainuoja apie 6 eurus. Ir tokių langų yra daug. Užtenka visiems vietos. Vienas langas prikabinėtas įsimylėjėlių spinom. Pasirodo tie langai aplink visą pastatą. Ir štai atsiveria dar gražesnis vaizdelis. Dangoraižiai. Čia tai jau tikrai gražu. Pasirodo visa Varšavos didybė. Tai kokia puikia varnelė. Geria. Ant fontano. Arba pozuoja. Truputį pasivaikščiusim po Varšuvą. Visur dviračių takeliai. Kavinės.